Labas vakaras ir sveiki sugrįžę į Kauno Žalgirio areną. Bet taip, Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi vakar prasidėjęs antrasis čempionato ratas. Ir čia jau už kelių akimirkų Kaune rungtynės, kurias pristato Antėja. Kauno Žalgiris prieš Alytaus Dzūkiją. Įspūdingas pasirodymas. Vėl gera kokybiška Balaševičiaus užtvara. Ir įdimui turi buvusios traumos, ypač kojų būklė kelia nerimą. Ir Blaževičiaus Lietuvos šeimininkai. Jūsų vaginyvo prieš Lopetą. Štai toks Adamo Lakmis. Ir lengvai įveikia Milakničianiuk ir kas įsirideno, įsisuko kamuolys. Jūs reikia pasiūlyti gynyboje Martynas Ikmatavičius. Čia Murmanavičius Pavyksta. Kamuolį. Neįtikėtina. Tiesiog neįtikėtina. Dzūkai, trise puolime neveikia Žalgirį. Lukauskis sumesi Lietuvos krepšinio lygoje, nors sezono pradžioje tikrai turėjo daugiau tokių pasirodymų. O čia Karolis Košiūnas. Vanovoj ir taškai. Daug laisvės čia turėjo. Rajus, Kevana. Rajus atliko perdavimą Ranitovičiu šis. Išsilaisino iš Lukošiūno gynybos ir pataiko iš vidutinio nuotolio. Kais negalais iš savo kamuolį, trise prieš du greitajame puolime. Rajus. Ir įkrenta galiausiai kamuolys į krepšį, taip nenorom, bet Lekavičių. Centruoja Ulė. Dešinė ranka. Panašiai kaip Donatas Motiejūnas. Kalnietis naudojasi Blaževičiaus užtvarą ir dar kartą šiose rungtynėse pataiko. Ką padaryti, Niukirkas Manavičiui prieš Kalnietį. Ojojoj. Galbūt galėjo žaisti iki galo ten kur Manavičius, o Lukošiūnas jau kitoje kelias būsėje pelno du taškus. Labai gerai čia pradėjo Lukošiūnas. Yra Ranitovičiaus gynyba. Čia Lekavičius puikiai surado Tylerį Kevaną. Labai pažeidžiama komanda gynyboje, varžovai atlieka gerai pick and rollą. O čia išsklaidyta. Kevanų daug erdvės. Ir jie naudojasi užtikrintai Tyleris Kevanų. Tik tris taškus pelnė. Pačias geriausias veterano rungtynės, Josh'as Nebo iš viršaus. Galėjo mesti ten Ranitovičius, užstrigo ir pabėjo. Paleido Lekavičius Niukirką. Ranitovičius ir puikiai čia. Galima kamuolį Tajus Vepteris atsako už tą savo. Čia taką Dzūkai, 4 sekundės. Kurmanavičius iki galo vieną. Toks turbūt yra galutinis šio mačio rezultatas. Kaip ten bebūtų, tikrai nebloga kova. Čia pademonstravo šį vakarą Dzūkai iki pat rungtynių pabaigos. Kovėsi Ramūno Cvirkos auklėtiniai, kurių kitos rungtynės laukia jau tik tarpušvenčiu.